Į Druskininkus sugrįžta laukiamiausi miesto gyventojų ir poilsiautojų vasaros šventė – tradicinis teatro festivalis. Festivalio preliudija taps korėjiečių šokių ir dainų ansamblio koncertas. Prieš jį miesto centre bus galima pasipuošti tradiciniu korėjietišku rūbu, užrašyti savo vardą korėjietiškomis raidėmis ar sudalyvauti popieriaus rankdarbių laboratorijoje. Na, o oficiali teatro festivalio pradžia – Liepos 15 diena. Jis tęsis iki Rugpjūčio 21 dienos. Netrukus daugiau apie festivalį papasakos šiandien mūsų televizijoje viešėja festivalio direktorius Vygaudas Juknelis ir meno vadovė Ada Paukštytė. Labą vakarą visiems Druskininkų regiono televizijos žiūrovam ir visiems, kurie žiūri mūsų šiuo metu. Mes labai džiaugiamės, kad vėl sugrįžom į Druskininkus jau 7 metus. Ir pristatysime Druskininkų teatro festivalį, kuriame žiūrovų vėlgi laukia per pusšimtį įvairiausių renginių. Tai tokie ryškiausi sezono teatro spektakliai, muzikiniai projektai, na ir žinoma, kino filmai. Tai džiaugiamės čia sugrįžę ir turbūt perdodu žodį direktoriui, kuris tiesiog pasakytų, kaip čia mums sekėsi šiemet organizuoti festivalį. Labas vakaras, mėly druskininkiečiai. Malonu, kad mes čia 7 kartą atvažiuojame į jūsų nuostabų kurortą, vėlgi rengti festivalio. Pastaruosius porą metų galbūt sunkokai sekėsi mums, bet čia dėl tų visų bendrų dalykų visiems sunkiai sekėsi. Bet jeigu festivalis pragyveno tą sunkų laiką, vadinasi, jisai turėtų dar gyventi bent kelis metus, aš manau. 7 kartas yra toksai, na, toksai jau rimtas. Jau mes nemaži kaip festivalis esame. 7 skaičius irgi toksai simboliškas ir simpatiškas. Tai manome, kad šiais metais po 2 galbūt tokių sunkokų, ta krizė vis tik tai atsiliepė ir festivalį. Aš manau, kad pradės galbūt kažkiek tai gerėti reikalai, daugiau žmonių ateis į mūsų festivalį. Mes jums paruošėm, kaip Ada minėjo, virš 50 renginių. Neatsisakėme anksčiau vykdytos nei vienos programos, bus ir teatro programa, ir muzikinė programa, ir naujausi pasaulio nekomerciniai filmai. Taip pat dar kino programoje, gal vėliau Ada pristatys, bus dar tokių įdomesnių dalykų. Na ir mes be jokios abejonės tikimės jūsų gausaus lankymuose renginiuose, o lankydami renginius, tuo pačiu, aišku, jūs ir paremėte šiaip kažkiek tai festivalį, palaikote jo dvasę. Apie pačią programą galbūt daugiau pašnekės Ada. Na, iš tikrųjų taip, ir mes jau šiandien čia ne šiaip sausėdime, nes iš tikrųjų jau per joninių savaitgalį bus galima įsigyti bilietų į mūsų renginius, nes šiandieną mes Druskininkuose atidarome pagrindinę mūsų kasą ir mūsų tokį ofisiuką. Tai žodžiu, jau lauksime žmonių, kurie susidomės tuo, ką mes šiandien pristatysim, o štai tiesiog trumpai galbūt apie programą. Na, kaip irgi išplaukiant iš Vygaudo šnekos, tai tie metai buvo jų įvairių, bet mes visą laiką kažkaip optimistiškai viską žiūrėjom ir stengiamės tą programą paruošti kuo įdomesnė ir kuo įvairesnė. Nuo šiemet taip su šypsena irgi sakom, turėsim vieną tokį projektą ir matyt išplaukiant galbūt iš to projekto, kuris vainikuos visą mūsų festivalį. Na, taip šypsodamės sakom, kad festivalis gyvas fluxus dvase. Žodžiu, mėgstame ir papankuoti ir kažkaip į viską žiūrėti pozityviai. Tai pradėsim gal nuo to, nuo ko festivalis prasidėjo, iš tikrųjų nuo teatro, nes kažkada festivalis pristatė tik tai spektaklius, buvo toks metas. Tai ir dabar mes stengiamės atvežti įvairių, kuo įvairesnių kažkaip tai tą žanrinę paletę pristatyti, o šiemet ypatingai džiaugiamės, kad jau kurį laiką neturėjom tiesiog techniškai galimybės pristatyti mūsų galbūt pačių tokių ryškiausių, svarbiausių režisierių darbų. Tai šiemet džiaugiamės tikrai, kad į Druskininkų sugrįžta tokie vardai kaip Oskaras Koršunovas, kaip Rimas Tuminas. Ir jie čia pristatys savo naujausius spektaklius. Tai bus spektaklis Dugne. Apie šį spektaklį turbūt daug kas yra girdėjęs nemažai atsiliepimų. Na, o Tumino bus pristatytas spektaklis pagal Mariaus Ivaškevičiaus pjesę Mistras. Na, ten žinoma yra prabangus Juozas Statkevičiaus rūbai, visas būrys garsių artistų. Na, ir priedo pati pjesė yra įdomi, nes Marius kaip visada kalba apie visiems žinomas tokias
istorinės asmenybės. Ten išvysime ir Šopeną, ir Adomą Mickevičių, ir daugelį kitų. Taipogi džiaugiamės, kad pati festivalio pradžia, pirmą turbūt čia sykį taip nutinka, kad festivalio pradžia bus labai susijusi su šokiu. Žodžiu, atidarysime mes į premjerinių Baltijos baleto grupės spektaklių Arachne. Tai šiuolaikinio baleto atstovai, na, o kitą dieną pakviesime į šiuolaikinio šokio spektaklį, tai Vyčio Jankausko šokio teatro spektaklis Liepsnos virš šaltojo kalno. Vytis yra tikrai toks savotiškas šiuolaikinio šokio guru, yra nekart apdovanotas auksiniu scenos kryžiumi ir mes iš tikrųjų džiaugiamės, nes manom, kad visgi šokis yra svarbu, nes ir publika be galo įvairi Druskininkuose, tai mes kažkaip bandom, kad turėtų ir tie kitakalbiai, ir miesto svečiai žmonės ką pasižiūrėti, bet to dar programoje bus ir atvyks ir mūsų Lietuvos baleto žvaigždės, tai pamatysime ir visų mylimą Nerijų Jušką, ir Aurimą Paulauską, ir Mikį Hamanaką, ir Olgą Konošenko. Nepametam savo tos linijos, kad bandom kažkaip pristatyti, integruoti jaunus žmonės, naujus ateinančius vardus teatre, bet kartais jie būna ir labai ryškus debiutai, kaip žinia, ir kai kurie irgi pelno iš karto didelį dėmesį ir susidomėjimą. Tai vienas tokių pavyzdžių tai yra Šiaulių dramos teatro spektaklis Valentinų diena, kurį režisavo jauna režisierė Loreta Vaskova, jinai šiuo metu studijuoja Maskvoje režisūrą. Šis spektaklis taip pat buvo nominuotas auksiniam scenos kryžiui. Na ir vienas tokių ryškesnių šių metų mūsų projektų tai bus tokia laboratorija. Žodžiu, visą mėnesį Druskininkuose gyvens ir kažką čia labai įdomaus darys tokia jaunimo grupė, tai teatro judėjimas No Theatre su Vidu Bareikiu, kuris tikrai, manau, yra žinomas šitas vardas daugeliui. Jis taipogi studijuoja režisūrą Maskvoje šiuo metu. Tai jie čia ruoš naują savo spektaklį, kuris vadinasi Mystė Fluxus. Kol kas tai yra projekto ligmuo žodžiu, bet šį projektą konsultuoja pats Jonas Mekas. Ir mėnesį jie čia kažką veiks, man atrodo, papulti į tą projektą netyčia gali ir tiek Druskininko gyventojai, tiek jos svečiai, nes jie čia rengs kažkokių akcijų gatvėse, kieme, lauke, kažką jie čia darys, filmuos, koncertuos, kažką čia degins, kažką čia gudraus darys. Ir jų projekto pristatymas, žodžiu, toks kaip spektaklio eskizas vainikuos mūsų festivalį jau rūpjūčio pabaigoje. Šį kartą festivalis labai koncentruotas, bet galbūt tai ir yra gerai, visa kaip visą laiką taip koncentruojasi aplink savaitgalius ir truks šiek tiek daugiau nei mėnesį nuo Liepos vidurio iki rūpjūčio pabaigos. Visų spektaklių, žinoma, aš nesuminėsiu, bet pamatysime ten dar daug įvairių dalykų. Taipogi džiaugiame savo muzikinę programą, kuri yra ir įvairi, ir taipogi siūlo galimybę ir apsilankyti po stogų, ir taipogi kažkiek renginių vyks po atvirų vasaros dangumi. Tai tradiciškai jaunimas galės pašėlti jau tikrai ne pirmus metus vykstančioje Druskos naktyje pagal elektroninę muziką. Ten pat turėtų koncertuoti mūsų nesenstantis atlikėjas Egidijus Dragūnas, Sel. Na ir pakviesim, labai džiaugiamės, kad irgi atidarimo metu pas mus atvyks koncertuoti kol kas tikrai nedaug Lietuvoje iš vis koncertuojant Rasa Bubulytė. Ji pristatys su Norvegų suburta muzikantų grupė savo naują muzikinę programą Rasa Basa. Kol kas labai nedaugelis, nors bendrai kaip čia pasakyti, šitą programą matė, bet tai tikrai unikali proga išgirsti šią šaunią atlikėją, kuri baigė muzikinius mokslus Liverpoolyje ir grįžo į Lietuvą. Ir Druskininkuose tai bus viena iš nedaugelio galimybių pamatyti ją. Na ir žinoma, mes ir toliau bendradarbiaujame glaudžiai su muzikiniu klubu restoranu Kolonada, kur pristatysim visą eilę tokių šiek tiek mažesnių, bet tikrai labai ryškių koncertų. Ten išvysim ir Eurovizijoje Lietuvą atstovavusi Evelina Sašenko su kabareto programa. Boogie Nights, toks irgi Vilniaus mažojo teatro smagus projektėlis, kuriame bus galima pašėlti pagal 80-ųjų metų disko muziką. Na, apskritai dar pamatysime ir Gytį Paškevičių, čia išgirsime ir Jurgą Šeduikytę, kuri atliks ir savo žymes dainas ir pristatys porą naujų dainų iš naujojo savo projekto. Pamatysime visų pamėgtą grupę Skylė, kurie pristatys savo naują programą linksmai. Na ir kaip Vygaudas jau minėjo, šiek tiek naujovių galbūt tęsim ir tą savo tikrąją liniją, kaip irgi jau minėjo direktorius, kad pristatysim nekomercinį europinį kiną ir taipogi lietuviško kino naujienas. Pavyzdžiui,
festivalyje pamatysime labai gausiai sidabrinėmis gervėmis apdovanotą lietuvišką kiną, ryškiausią turbūt sezoną, tai yra Kristijono Vildžiūno Kai apkabinsiu tave. Taipogi europietiško, kaip minėjau, kino perliukų, tai ten dominuos tokių režisierių kaip vėlgi Woody's Allen'as, kaip François Ozonas, tokios pavardės. Na ir pabandysime šiemet pristatyti nebylų į kiną, o tai tikrai yra įdomus projektas tuo, kad tai yra ir kinas, ir koncertas viename. Nebyliojo kino programa unikali tuo, kad mes pamatysime ne tik pačius filmus, bet ir išvysime juos įgarsinančius tikrai žymius Lietuvos muzikantus. Tai Ganelinas, Gotesmanas, Vyšniauskas, na tikrai tie vardai, kurie turbūt žinomi visiems. Na ir laukiame visų žiūrovų apsilankant ir kviečiame juos jau kažkaip įsigyti bilietus. Be abejo, aš tik tai noriu dar vis prisiminti seną tiek mūsų festivalį, tiek turbūt daugiau netgi Druskininkų miesto problemą. Čia daug girdėjote apie programą, rodysim daug spektaklių, kino filmų. Ir dar visi tai prisiminam, kad mes visą tai darome mieste, kur iš tikrųjų nėra nei vienos teatrinės normalios salės šio laikinės ir nėra kino teatro. Taigi, jeigu vyksta tie dalykai, kai nėra šitų dalykų, vadinasi, erdvių, įsivaizduokime, kas gali atsitikti, jeigu jos taiga atsirastų. Matyt, būtų viskas visai kitos kokybės, visai kitame lygyje ir pati programa būtų, aišku, kitokia, nes daugelio gerų spektaklių mes čia dėl tos pačios priežasties, kad nėra normalios salės, negalime atvežti. Jo, žiūrovų čia netrūksta, yra turistų ir kviečiame visus lankytis bent jau vienose tose erdvėse, kokios yra. Svarbu, kad palaikytumėte patį procesą, kad jisai judėtų į priekį. Primenam tiesiog, kad galite bilietus įsigyti jau nuo šios savaitės centrinėje mūsų festivalio kasoje, na ir visose Lietuvoje tiketos kasose. Laukiam ir labai tikimės, kad kažkaip tai gausiai užpildysite mūsų sales, nes Druskininkuose žmonių visą laiką čia kažkaip tai šurmuliuoja ir ne tik lietuvių, ir ne tik druskininkiečių, ir ne tik alitiškių, bet ir iš Vilniaus, Kauno, na ir žinoma, iš turbūt svečių šalių. Šiemet stengiamės, kad turėtume ką pasiūlyti ir jiems. O daugiau informacijos apie pačius mūsų renginius galite rasti mūsų tinklalapyje, tai dtf.lt. Ir laukiam visų, džiaugiamės vėl sugrįžę čia 7. kartą.